9, 11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta. Žodžiu, 9.11, kaip visada, užduotis, kažkokia smagi, nuotaikinga užduotis, ir šiandien užduotis yra Žilvinui tokia. Mes jau apkalbėjom čia net, tai daugiau mažiau yra aišku. Saulius Baniulis bus mūsų teisėjas, mes žaisim aliasą. Aliasas yra labai paprastas žaidimas. Aiškinsime, aš aiškinsiu Žilvinui žodį. Žilvinas turės atspėti, kas tai yra per žodis, ar ne? Negali sakyti šaknies, žinai, šitą visą reikalą. Žodžiu, turi per aplinkui, tiesiai per aplinkui, kad nors ir angliškai ten negalima bandyti išsiversti. Žodžiu, aiškinam žodį. Ir Saulius Baniulis turi du lapelius. Ant vieno parašta Raminta, ant kito parašta Žilvinas. Ir jis turės nuspręsti, kuris vis dėl to, vat viename žaidime, padarė daugiau klaidų arba tiesiog pasirodė blogiau. Ar Žilvinas blogai atspėjo, ar Raminta blogai aiškino. Tada darysim atvirkščiai ir už tą, tam žmogui, kuris pralaimės užduoti, bus kitas žmogaus kažkoks dalykas, kurį jam reikės padaryti. Aš esu prigalvojęs Žilvinui įvairiausių užduočių. Aš žinau, gerai žaidžiu aliasą, iš tikrųjų. Tai ką, pradedam. Gal aš pradėsiu tavo aiškinti, gerai? Gerai. Sakyk skaičių. 3. Ok, turim laikroduką. Pradedam. Du žodžiai. Pirmas žodis yra žiema krenta. Sniegas. Taip. O antras žodis yra automobilis ir ten daiktai, kurie juda. Ta prasme, lango daiktai, kurie juda. Ant lango daiktai, kurie juda. Valytuvai. Taip, tai du žodžiai. Sniego valiklis. Teisingai. Ok, viskas. Metam į šoną. Visiem abiem pasisekė. Užduoties nebus. Nu ką? Skaičius. 4. Tu stovi ir tau norisi. Tau visą stovi ir norisi. Tu pavargai stovėdama ir tau norisi. Atsisėsti. Teisingai. Jo? Kaip lengva, nieko nedarysiu jokios užduoties. Aš kokį nors palauk. Galima aš tau kokį sunkų žodį sugalvosiu. O, geras. Sakyk žodį. Nu, gerai, skaičius, sakyk. 7. Gerai, 7. Vienas žodis. Paukštis. Paukštis. Skrenda. Ne. Ne, neskrenda paukštis. Čia paukščio... Paukštis, kuris neskrenda. Pingvinas. Ne. Paukštis, kuris neskrenda. Daugiau nieko nesakysiu, nes noriu labai užduoti tau duot. Paukštis, kuris neskrenda, paukštis, kuris neskrenda. O galima kokį nors skambutį biologijos mokytoją? Ne. Ne. Kokių čia dar tu būna paukščių? Gerai, 10 sekundžių, 10 sekundžių. Dar pasakyk. Paukštis, kuris neskrenda, 10 sekundžių. 5. 4. 3. Gerai, pasiduodai. 2, 1, 0. Paukštis, kuris neskrenda. Strutis. Gerai, Žilvinai. Iš tikrųjų labai norėjau pabandyti šią užduotį tau duoti, todėl kad pats prisipažinai, kad norėtum dainuoti. Aš manau, kad Žilvino trato dainuojančio dar niekas negirdėjo. Girdėjo? Aš negirdėjau. Ir mano mūsų klausytojai taip pat. Žilvinai? Dainuok. Tu jokauji. Rimtai. Ojei. Man pirmiausia reikia dainą kokią. Nu, sugalvo kokią nori. Žinau, kad yra vienas gražus rusiškas romansas, kurį aš dainavau per egzaminą. Prašau. Ir reiktų pabandyti prisiminti tai žodžius, aišku, nes tas jau senokai buvo. Neprabuždai vas paminani. Минувши дні, не возродиш былых желаний в душе моей, Ого! Geras, bet tu labai jaudinai įsigirdėjo, net balsas drebėjo. Man visą laiką ta improvizacija kažkas taip staigiai duota užduotis, man tiesiog yra kažmaras kažkokio. Nu, bet tai čia labai gera tau, labai geras drenažas tau čia dabar. Gerai, dabar tu man uždavinėjai klausimą ir aš tai, kadangi gerai žaidžiu aliasą, tai manau, kad problemų nebus. Gerai, koks skaičius? 5. Palauk, atverčiu. Yra mėgamasis kambarys. Taip. Ir taip pat dar būna būte koks kambarys.
Virtuvė. Ne. Kur žiūri teliką. Svetainė. Taip, lengva buvo. Nu gerai, aš tau dar vieną užduosiu, nes šis, žinok, labai lengvas mūsų žaidimas. Gerai, sakyk skaičių. Šeši. Šeši. Daiktas. Nu gerai, ne daiktas. Matymo tavo lauke esantis prie jūros. Žodžiu, jūra ir tu mat... Horizontas. Taip. Labai lengva, labai lengva. Užduok man klausimą. Skaičius. Du. Kad išsaugoti kažką šviežiai, tu gali įdėti tokią metalinę dėžutę, ten iš, kad būtų vakumas ir išsilaiko labai ilgai ir kaip vadinasi tas daiktas. Metalinė dėžutė? Jo, kur įdėti maistą ir tas daiktas ilgai išsilaiko šviežias, gali metus, kelis, tris toje metalinėje dėžutėje. Tikrai nežinau. Negalima. Rimtai nežinau. Palauk, vakum, pusidaro vakumas metalinė dėžutė, įdedi... Ir parsiduoda parduotuvėse specialioje lentynoje, kur tu gali nusipirkti, atsidaryti tą dėžutę. Aš nesu gyvenime turėjęs tokios dėžutės. Nepasakinėk, Sauliau. Aš tikrai nežinau. Tikrai, tikrai nežinau. Metalinė dėžutė, vakumas, gali nusipirkti parduotuvėj. Laiko liko, nu gerai, sakykim 10 sekundžių, man, palauk, palauk į tai. Metalinė dėžutė gali nusipirkti parduotuvėj, vakumas ilgai išsilaiko, ne šaldytuvas, nu ką aš žinau, Sauliau, nu nežiūrėk taip į mane, tikrai nežinau, aš tikrai nežinau, viskas. Konservai. Tavras jau rimtai konservai? Konservai. Gyvenime nebūčiau pasakęs, man kažkas seifai, kažkodė. Pirmą metus, kuris atėjo, gal buvo seifas. Gerai, sakyk, ką man reikia padaryti, aš privykdysiu viską. Ne, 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 nežiūrėk į mano drabužius, prašau. Žinai, nežiūrėk į mano drabužius, aš matau tavo žvilgsnį. Ne, tikrai ne tai, ką tu pagalvojai, aš pažiūrėjau į drabužius dėl kito dalyko, pažiūrėjau, ar jie tau bus patogus, kadangi aš propaguoju sveikatingumą, o tu dabar valgai baltymus, tai padaryk man 20 pritupimų. Ačiū Dievui, nes, pavyzdžiui, žinai, ko nemoku visiškai daryti, nemoku daryti atsispaudimų, tai pritupimus galiu, gerai, tu skaičiuo, gerai garsiai, gerai. Ir komentuok, ar gerai darau, ar negerai. 20 pritupimų, nesimenu, kada dariau pritupimus. Vėlė. Pritupimai esminis pratimas užpakaliui. Užpakaliui. O taip. Nu ką? Vienas, du, aš toks sakulės, jeigu trys, labai gerai, keturi, penki, šeši, karštai, septyni, aštuoni, kiek tu padarai pritupimus? Devyni, nežinau, jo, skauda kojas, kiek tu padarai pritupimus? Dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika ir dvidešimt. Bet žinok, tikrai nebuvo taip lengva, kaip aš galvojau. Pritupimai yra realiai kultūrizmo tėvas. Jeigu tu darai pritupimus, tai tu turėsi visą kūną. Nes tai yra bazinis pratimas, po kurio išsiskiria labai daug augimo hormonų ir panašiai, žodžiu, labai rekomenduoju. Žodžiu, darykit pritupimus ir galbūt, kada nors gyvenime atrodysit kaip Žilvinas Stratas. Ačiū to, Žilvinai, kad apsilankė čia pas mus studijoje. Va, priverti net ir mane pasportuoti. Tave priverčiu pasijaudinti, o tu mane priverti pasportuoti. Tai ką, aš noriu palinkėti, kad visos tavo svajonės, aktorinės ir visos kitos įsipildytų. Kad galbūt kad nors mes tave pamatytumėm dainuojantį kur nors, nes visai tau neblogai sekasi. Ir kiekvieną dieną, kada yra rodomas serialas Pasmerkti du dabar Lietuvoje? Pirmadieniais, ketvirtadieniais, devintą. Aš siūlau beveik kiekvieną dieną, nes aš tai tikrai žiūriu. Oi, gerai. Ačiū tau ir noriu palinkėti geros dienos. Iki. Ačiū, iki.